Šiandienos vaizdo įrašo rėmėjas Zeb Hosting. Zeb Hosting siūlo daugiau nei 100 žaidimų serverių. Be to, Zeb Hosting yra vienintelis 5M oficialus partneris, o 5M serverio hostingo kaina prasideda nuo 4,90 €. O jei reikės pagalbos, pas juos veikia 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę live supportos. Naudok mano kodą Stitchas ir gausi 20% nuolaidą. Zeb Hosting. Tiems, kas nori daugiau galios. Sveiki, čia Dedas. Ir šiandien žaidžiame Eclipse Roleplay. Jeigu patiko vaizdo įrašas, nepamirškit palikti laiko, palikti komentarų ir prenumeruoti kanalą. Laukia dar daug įdomių video iš Eclipse Roleplay. Užsukite ir jūs. O ką mes atsiradom, lauksim taksi, iškviečiau taksi ir bus matyti čia kaip su... Iškviečiau, vienas dirba, tai gal ir atvažiuos po kokius valandas. Sveikas. Nu, sveikas. Čia ne taksi, jaučiu, ne. Dėja, bet ne, bet va, esi tibeką nuomokis. Ai, čia pamanė, ai, nu jo, gal. Ai, dėkui. Ar labai brandiai kainuoja, kai jį? Normal. Nu, mane. Čia į taksų yra, ne? Yra, bet ačiū, ačiū tai kvieskis taksus. Tai man parašė žinutį į telefoną, kad jį papertolį esu. Tapras. Nu taip. O čia ne, čia irgi ne taksi. Ne, jo, taksi, mai... taksi. Aš galvoju, gal atvažiuoju, aš išgirdau, žinai. Ne, nežinau, tu tiesiog tik kvies taksą per programėlę ir lauk. Tai kad man, žinai, parašė jie žinutę, kad pertolį esu, tai nesuprantu iš jų, bļet. Tapras, ne. Tai tu išsikvies taksą ir lauk. 5 minutes later. Nu, ar atvažiuoja? Nežinau, laukiu, iškviečiau ir laukiu. Nu, ir stovėk ir laukti. Kai atvažiuos, tau turėtų per appsą rodyti, kam kiek toli jie dar, tai žinai. Užsiėmė gal. Tave gal pavežt? Nu ką, žinau, iki viešo gerai būtų automobilį, tai turiu. Sėsk. Ai. Jo, papa. Atėkis. Nepamiršk, aš be šalmo, jeigu nulėksiu, tai jau su visam turbūt. Tai nieko, ne pirmas kartas. Man atrodo, įtepiau. Ne, tai ne ant moso, tai tai. Ne, gali būt pasirodė. Bet tu jau labai taip, žinai, važiuoji, kaip... Baisu. Aš visko matęs, nu, bet tai, kad taip, tai... Ai, dėkui, labai dėkingas. Viso? O, galvojau mirti. Eik tu, na. Neturiu mašiną. Pratau. Konfiskuotų mašinų aikštelė dabar yra neaišku kur. Abadiena. Nu, sveiks. Šitą aš klausimėlį turiu, kad žinai, kaip vadinasi ta firma, kuri mašinas konfiskuoja ir kur reikia atsiimt paskui? Monster rūdimas tave pavežt? Jo, reiktų, jak mašina dinga. Gerai, to įsitraukiu. Šok. Tau nereikia lokacijų? Mane žinau. Neturiu aš turbūt tiek pinigų, kiek jos kainuoja. Tau papigiai galiu jas parduoti. Kiek tas papigiai, žiūrėjau? 1000 duodė visas parodų. Oho, čia papigiai. Jo, aš toks draugiškas. Nu, manau, galima būtų sudarinti kažką ten. Jo.
Aš tai ten, ten prie durų, ten prieis, tau ten viską padarys, parodys. Aha, o ilgai nuo kažkai visi mašinu. Nu, kažkur apie 3000. Uf, tu nahu, blė. Nu, pasimei. Jo, jie išleidžia kur? Va čia, už kampo. A, va, matau. O tai ką su tom lokacijom? Tarpinių pervės galėčiau, bankų, žinai. Tai aš dabar biškį užsiemęs esu, tai duok savo numeriuką. Aš tau. Arba su draugu galėsiu jas aprodyti. O šitą tam tarpšnoklį, kur ten tam rasti numerį? Numeriuką tau ten kampe telefono rodo. Kairiam viršuje, ne? Tau ten nereikia, ne telefono, jis ten per kišenę matos. A, aha. Nu, tai nežinau, tada bandau diktuot grotelės. Jo, tuoj va. Sakyk. Grotelės 3, 2, 4, 4, 4, 3, 4. Va toks? A, jo. Gerai, davas, aš tau parašysiu. Gerai, lauksiu. Da. Visuom, dėkui tau labai, pavyzdžiui. Va, gerai. Žiūrėjom, gal teisės atsilaikinti, va, aš čia beteisiu. Družinu. Ir mane paskumentai, negu šaukšnakai. Ir bus vienas reikalų. Reikia pana parduotuvės su GPS nusipirka pirmą, tada važiuojam. Oi, benieti. Kur aš tiksliai randuosi? Nu, važiuojam, pizdu. Turi mašiniuką nusipirkau per streamus. Be to, streaminu Stitches Live antrajame kanale. Tai ten galite užsukti, paprinumeruoti kanalą ir sekti live'us tenais. Ai, čia taip greitai. Op. Niks nematė. Opa. Pam. Labą dieną. Ai, tu nahu, vidalė nepapildė, out of stock. Žiūrėjom į kitą parduotuvę. Aš tikiuosi, kol aš čia važinėsiu, tai manęs policija nesusiems. Nes aš dabar važiuoju be teisių. Ir aš noriu sulaikyti teisės. Ir gal dar netgi papulti policiją. Tai būtų labai gerai, bet... Na, žemėlapį aš matau. Į dešinę. Oi, ai, nebas, tulpą nuknysau. Policija. Labą dieną, ponas. Sveikas. Į šitą norėjau paklausti labai greitai jūsų. Šitą artimiausią parduotuvę, kurioje galėčiau rasti GPS šitų tą daiktų tą tokį ten tą. Nežinot kur? Reiktų čia kažkur pasisakinėti. Šiaip aš galiu jumis, nu jūs galite pasek mane, aš jums parodžiu iki kur. Čia ten, kur už manęs ten maždaug yra, ten, tai ten šitą nėra išparduota. Nebent kitą žinot. Tai palaukit sekundėlę. Tai žiūrėk, gali pasiek mane. Pabandysiu. Aha, gerai, tada sėku. Labai draugiški, man ten kažkas su balsu buvo, tai parašė, kad varo vieną. Na, aišku, čia ne su balsu man buvo, bet man sustrigo pats Age Multiplayer, ar kažkai, nežinau, kažkas vyksta, biški, negerumai, bet manau, susivarkysim ir viskas bus labai gerai ateityje. Nu, dėkingas, ponas, ne, dėkingas. Davai, sėkmės. Visa. Labai draugiški žmonės man patinka. Yra, labai gerai perkam. Sumokau pardavėjų už GPS. Gerai, dabar mes įlipa. Va, dabar man atsirado viskas. Dabar ir pats matau ir įsėdus į automobilį. Jaučiu. Viskas bus tvarkoj. Dabar gerai, važiuojam iki to DV. Čia prikolas tame, kad atvažiuoja žmogus su mašina į vairavimo egzaminą. Taip, užgesinam variklį, išlipam, užsirakinam automobilį, kad jie nepavogtų. Koks begėdis. Ir varom bandyti išsilaikyti egzaminus. Jūs baigėte apmokymus. Nu, tai dabar aš jau apmokytas, ojejejej. Nu ką, važiuosim egzaminą. Vairavimo pažymėjimas. Kiek čia ta pinigų? 400. Gerai, spėsiuosi tęsti.
Nukui, jūs įbėgo kokią mašiną, blė. Reikia atsargiai, atsargiai išsilaikyti paprastai ir važiuojam. Gam, jums reikia kažkokį egzaminą. Jei, turim teisęs, ura! Tiesiog galim lėkti. Apsiprasim mieste, viską atvarkingai ir galėsim savo ramiai žaisti ir kurti vaizdo įrašus jums. Tad sakau, nepamirškit prenumeruoti kanalo, palikti komentaro, palaikinti vaizdo įrašą, nes man tai kelia motivaciją kurti jums toliau. Todėl nepamirškit padaryti šių dalykų ir ačiū visiems, kurie žiūri. Čia tai jau jo garažai. Vandama, yra mechaniko ar ne? Agi išdėti, galiu pavėti. Jo, drąsiai, kur? Iki men. Iki policijos? Jo. Aha, gerai, tai. O, dėkui. Prašom. Gerai. Visam? Nu man žmonės padeda, aš irgi niekada nesisakysiu padėti žmonėm, jie čia labai visi draugiški, man patinka. Komunitas tikrai šitas serverio yra geras, manyčiau. Nu, aišku, čia dar mano pirmas įspūdis, bus matyt kaip bus toliau. Bet pirmas įspūdis tikrai geras. Tai va, žodžiu, dėkui visiems, kad žiūrėjot, tikiuosi video gavusi toks šoks. Bandysim įsikurti mieste, padaryti šiokį tokį kontentą Eclipse serveryje. Norite jūsų sukti, aprašymį yra Discordas, ten viską rasite, visą informaciją. Ir iki kitų kartų, visą. Ir šitam žaidime aš tikrai ne aktorius, aš kaip Romoje, aš gladiatorius, ir galėčiau būti tavo pastorius, kaip underground'e sakė čia nuo